Staiga netekti žado, medikai tai pavadintų sinkope. Paryškinta silpnesnioji takto dalis, taip pasakytų muzikai. Laimontas Dinius, pramoginėje, publicistinėje, pokalbių ir diskusijų laidoje Sinkopės. Sveiki gerbimieji ir gerbimosios, eteryje Sinkopės. Apžvalgos, komentarai, skirtingos nuomonės, įdomus pokalbiai. Šiandien laidoje svečiuosis vienas iš kandidatų į socialdemokratų pirmininkus, pats save įvardinantis kaip alternatyvus socdemas arba socialdemokratas maištininkas, siekiantis realių permainų ir socialdemokratinių vertybių įtvirtinimo pirmiausia pačioje socialdemokratų partijoje. Teisės mokslų daktaras Mantas Varaška. O kol kas jūsų pasiūlytų temų, aktualių ir klausimų apžvalga. Pirmyn. Pavasarėjant Lietuvoje jau tradiciškai du kart pažymime savo valstybės nepriklausomybę – vasario 16 ir kovo 11. Ta proga, natūralu, vyksta minėjimai, labiau ar mažiau pavykusios šventės ir panašiai. Gal kas iš Sinkopių žiūrovų pamena, kas nelabai pamena laidą gali susirasti Šiaulių televizijos archyve arba YouTube kanale, kuomet vienoje iš vasario mėnesio laidų buvo kalbama apie nepriklausomybės aušroje priimtus keistus, čia švelniai įsireiškus, tarp valstybinius susitarimus, užsakymus, kurie dėja vėliau išvirto bankrotais, galbūt net bankų krizėmis ir panašiais dalykais, turėjusiais ir galbūt tebeturinčiais. Skaudžių pasekmių visai mūsų ekonominiai situacijai. Buvo paminėtos ir kai kurios pavardės, parodyti dokumentai, sutartys, kuriomis buvo Lietuvos pramoniai pateikti milijoniniai užsakymai, o po to jie tiesiog pamiršti, kartu su visais įsipareigojimais. Viena iš paminėtų pavardžių – Genadijus Burbulis, tuometinis atsakingasis sekretorius praktiškai atlikęs Rusijos premjero pareigas. Nežinia, tai sutepimas ar šiaip, bet paminėtasis – šiemet buvo kovo 11-ąją pakviestas ir į Lietuvos Respublikos Seimą. Kalbėjo ir iš tribūnos. Gal ir gerai, kad sveikino, atvyko ir kalbėjo. Bet būtų neblogai, jei vis tik pasakytų, kaip, kam, kodėl reikėjo anų sutarčių, užsakymų, praktiškai nustekenusio eilę Lietuvos stambių įmonių ir bankų, kas ir kokios naudos iš to turėjo, ar kokių tikslų siekė. Šioje vietoje galėtų startuoti nauja laidos rubrika slepiamų faktų sąmokslo teorijų gerbėjams. Mat, gavau įdomų žargonų kalbant insiderišką arba suprantamiau kalbant anoniminį laišką su keistoka informacija. Ypač aktuali Radviliškio, Šiaulių krašto, bet ne tik visai Lietuvai ko gero informacija. Žinoma, tai tik versija. Galbūt verta kruopštesnio tyrimo, ką gali žinoti. Skelbiu ją dar ir todėl, kad informacijos autoriaus nuomonė jos niekas neskelbs. Taigi, kalba sukasi apie didelį gaisrą, taip vadinamą gairelitos katastrofą. Na, pamenate, Radviliškyje liepsnojusi milžiniška medžių atlikų kalno. Į gaisrą ir jo gesinimui mestas kone visas priešgaisrinės apsaugos departamento pajėgas, panaudojant sraigtasparnius ir dėmesio. Specialų priešgaisrinį skystį, taip vadinamą putokšlį, su kuriuo niekas iki šiol nesusitvarko, kuris baisiai dvokė, užkemša ir išveda iš rikiuotės Radviliškio valymo įrenginius. Nekalbant apie fauną ir faktelius, jo kai kuriuose upeliuose, beveik už 50 km, kaži ko dvesia žuvys. Taigi, pakabinkime ir kol kas palikime kyboti keletą retorinių klausimų, kylančių iš pateiktos, pasikartosiu, kol kas nepatikrintos informacijos. Ar priešgaisrinis skystis, putokšlis, nėra kartais iš rezervuarų, buvusių Ignalinoje ir skirtų saugoti priešgaisriniam skysčiui, naudotinam avarijų atominėje elektrinėje atveju? Koks tikslas ir ar tikrai tas putokšlis reikalingas buvo, gesinant, kad ir labai didelį, bet vis tik medžio atliekų kalną. Šiek tiek, kaip sakoma, politinių pipirų ir atsakymų į jūsų klausimus.
Politinės prognozės, galimi politikų susitarimų variantai ir sprendimai yra pasirodo ir kai kurių žiūrovų mėgiamos temos. Kadangi vienas iš laidos sinkopės šūkių yra į visus jūsų klausimus bus atsakyta, pono Remigijaus, Irenos Daugvilienės ir kitų žiūrovų prašymų prognozuoti dabartinės valdančios daugumos tvarumą ir perspektyvas, radijo laidoje paprašiau vienu iš Seimo opozicijos lyderių Eugenijaus Gentvilo. Visada jauniems. Visada linksmiems. Visada žvaliems. Čia RS2. 97 ir 8 FM. Galiu garantuoti, kad iki gegužės pradžios iki naujo socdemų pirmininko rinkimų šita koalicija išsilaikys, nes nėra intereso ją sugriauti ir nereikia čia frustruoti, o mūsų pozicija yra tokia. Kas protinga palaikysim, kas kvaila kritikuosim. Sudėtingesnis grupės šiauliečių klausimas. Ar jau viskas stabilizavosi, ramu, ar viskas gerai Šiaulių miesto taryboje ir savivaldybėje? Atsakymas čia būtų paprastas – bala žino. Besidomintiems politinių pasiansų matyti akivaizdu, kad opozicija, na, vadinkime procesus savo vardais, netlaikiusi nervų karo ir naujų neišrinkimų baimės, pralaimėja. Šiuo atveju miesto meras vaikščiojo už Šiaulius tvirčiau, nei kai kas bėgo greičiau už Šiaulius. O iš didžiosios raidės tai galima būtų miestiečių retoriškai paklausti, ar kasdieninėme savo gyvenime jūs pajutote tuos pasikeitimus, ar mieste kas ėmė ir kaži kaip jau taip pasikeitė. Galima ir atsakyti, cituojant jų klasiką ar tautosaką. Baikit, nemanau. Klasikiniai teoriniai politikų ir jų vertybių sistemų, pirmiausia socialdemokratinių, liberalių ir konservatyvių, plus įvairūs jų deriniai ginčai, yra amžini. Kaip ir rinkėjų simpatijos pritariančių vienai ir kitai doktrinai, nors tokių yra absoliuti mažuma, absoliuti dauguma balsuoja pagal asmeninės simpatijas, charizmas ir panašius dalykus. Tuo tarpu įsiklausyti į tai, ką būtent siūlo vieni ar kiti, vertybiškai yra daug svarbiau. Tai žinoma, apie tai nuolat kalbama, bet pasirenkama vis tiek pagal kitus kriterijus, asmeninės simpatijas ir charizmas, bei interesus. Todėl ir nebeskiriama politikos kairė ir dešinė lieka neaišku, kas ta socialdemokratija, kuom skiriasi konservatyvizmas, kodėl liberali ekonomika geriau ir taip toliau ir panašiai. Su kuo visa tai valgoma ir galų gale, kas valgoma, kas uždirbama ir kiti jau nebe teoriniai, o svarbus kiekvienam, kasdien klausimai. Sinkopis svečias šiandien, Mantas Varaška, arba kaip pats savai vardina, maištaujantis socialdemokratas, vienas iš kandidatų į partijos pirmininkus, kurio vienas pagrindinių tikslų ir yra, vertybinių tikslų ir susitarimų bei įsipareigojimų dėl jų laikymasis. Kalbėsime apie perspektyvas, dalybas, sodrą ir mokesčius. Tet-a-tet. Sveiki, Mantai. Sveiki. Paskutinį kartą, kuomet mes kalbėjomės, pats išdėstė tokį įdomią, sakyčiau, netgi šiek tiek apokaliptinę viziją. Mes kalbėjom apie emigraciją, apskritai apie teisingumą, galbūt kaip vieną iš dedamųjų, kodėl žmonės iš Lietuvos emigruoja. Teisingumo, to jausmo trūkumas. Tai dabar pratesiant Anąją mintį, trumpai ir baigiant ją koncentruojant, kaip reikėtų šitą į teisingumą ar teisingumo jausmą pateikti dabar naujai?
Ar nuo ko pradėti reikėtų, kad atsirastų tas pasitikėjimas? Na, Lietuvoje vis dar daug tų norų suvesti sąskaitas iki galo ir iš tiesų nubausti visus nusikaltelius, visus prasisiekelius, visus grobstytojus, visus pasinėrusius į korupciją. Ir tam pagrindas yra. Bet jeigu mes iš tiesų norėsime ištraukti tas istorijas nuo neteisėtų žemių užgrobimo, užvaldymo iki, aiškias, viešų pirkimų įvykusių jau prieš keletą metų ar keliolika savivaldybėse, valstybių įstaigose, esu tikras, kad mums neužteks viešų aikščių teismams ir reikės visas mokyklas paversti kalėjimais tam, kad ten atsidurtų visi kažkiek anksčiau ir vėliau prisidėję prie valstybės lėšų užgrobstymo. Tai taip, mes turime pripažinti, kad tie reiškiniai grobimo arba vogimo jie buvo visuotinė ir tai, ką mes šiandien matome eteryje, kai Lietuvos nacionalinio operos baleto teatro vadovas, nesuprasdamas, jog imdamas pinigus iš savo kasos su kita įmonė, jisai elementariai atliko veiką, ne veiklą, bet veiką artimą nusikaltimo požymiams, tai ar mes galime tikėtis kitokio požiūrio, kuris vyravo kitose valstybinėse įmonėse ir įstaigose? Tai mano nuomonė, mes galime eiti tuo kovų keliu, tyrimų, teismų keliu, istorijų keliu, bet ar mes turime tam laiko ir ar mes neturime geresnių pasiūlymų? Aš esu įsitikinęs, kad mums vis dėlto verta kalbėtis ne apie tai, kas buvo, bet apie tai, kas mūsų laukia ateityje. Ir ką daryti dabar. Ir sutarti dėl mokestinių dalybų. Ir štai dabar aš turiu pačiam tikėtiną nepatogų klausimą. Pereikime į politinį lygmenį, kadangi trumpai užsiminėm apie praeities visus dalykus, dabar pats esi kandidatas į vienos iš seniausių ir stipriausių partijų pirmininkus, socialdemokratų partijos vadovus, bet vis tiek tenka pripažinti, kad dvi partijos iš esmės valdžiusios Lietuvą, na, yra kažkiek atsakingos už tą situaciją, kuri buvo susiklošiusi ir už visas tas neigiamas, įskaitant tradicijas, kurios atvedė į mūsų šiandieninę situaciją. Kaip manai, ar struktūra partija pati turi vidinių jėgų, šiuo atveju kalbam apie socialdemokratus, na, persiorganizuoti? Be abejo, kad taip, net abejočiau, ar tie žmonės, kurie valdė valstybę labai ilgą laiką, ir kalbu ne tik tai apie ministerijas, ne tik apie Seimą, bet apie tas visas grandis toliau žemiau. Bet vis tik pirmiausia Seimas ir aukščiausias grandis. Pažiūrėkime vėlgi tą patį poną Kėvišą ir kaip jis leidžia savo kalbėti su kultūros ministre arba su premjeru. Tai rodo tai, kad... Bet jis ne politikas. Ne, bet tai rodo, kad tikroji valdžia anaip tol nėra tos viršūnės. Yra ne politikų rankose? Anaip tol. Yra tas didysis institucijų ratas, valstybės įmonės, urėdijos, va tokie teatrai ir panašiai, kurių vadovai yra neiškrapštomi, kurie yra sudėvėję. O jeigu kažkoks tai atsistatydina arba yra iškrapštytas, tai pateikiama kaip super kažkas. Ir politikai tiesiog ateina per nelik trumpam, kad su jais rastų, na, bent jau kažkokį tai dalykinį kalbėjimąsi. Tai ką aš norėčiau pasakyti, iš tiesų ir politinėse viršūnėse, ir tame institucinėme lygyje tiek konservatorių, tiek socialdemokratų tarpė buvo labai daug žmonių, kurie net nesuprato, ką ta partija veikia. Tai yra savitiksliškumas ir savų interesų tenkinimas buvo užvaldęs ir vieną, ir kitą partiją, tiesiog norint savus naudos. Aš nuoširdžiai abejoju, ar didžioji dalis tų, kurie save tapatino arba tapatino su socialdemokratais, kalbant ypač apie vadovaujančius sluoksnius, buvo bent kartą susimąstę, kas yra kairioji politika. Bet tam tikros naudos ar karjeros siekimas yra, na, bendražmogiškos savybės ir galbūt jos nėra jau toks neigiamas dalykas, nors šiaip žmogus besiryštantis eiti aukštąją politiką turėtų suprasti, kad jis turės aukoti. Klasika sako, ta pati Platono valstybė, kad karjera yra nesuderinama su pinigų troškimu. Jeigu tu nori pinigų, tu renkiesi verslą. Paprastą privatų verslą. Jeigu tu nori karjeros, tu eini į valstybinį sektorių, bet dirbi karjerai. Nepasipinigavimą. O kaip tada atsitinka, kad, na, nemaža dalis ir pavyzdžių čia irgi yra labai daug karjeros žmonių, karjeros tarnautojų, įskaitant netgi pareigūnus, na, švelniai pasakius, gyvena gan pasiturinčiai, ypač vertinant bendrą Lietuvos kontekstą. Kai kurie verslininkai negali sau leisti tokios prabangos.
ką mes matom. Ir tie pavyzdžiai yra tiesiog, jų nematyti neįmanoma, ką daryti. Žmonės tai pirmiausia gniuždo. Na, tai šitoje vietoje mes pasižiūrėkime vėlgi, kiek partijos, pirmiausiai socialdemokratai, ne tik kalbėjo, bet ir darė ne dėl progresinių pajamų mokesčių, bet dėl turto apmokestinimo. Sutikime, jog pagrindinės turtingo žmogaus arba turtingo verslo atributas yra ne darbo vietos sukurtos, ne vykdoma veikla, ne apyvartinės lėšos, bet turtas. Taip. Tiek investicijos į gamybinį, tiek į negamybinį kapitalą. Ir ką mes šiandieną matome, pavyzdžiui, tiek asmenų gyvenime, tiek įmonių gyvenime. Mes sakom, matom tai, ką pasmaminė, turtą, kuris kitą kartą net nėra galbūt pagrįstas legaliais pragyvenimo arba verslo šaltiniais, bet kuris blogiausiai yra neapmokestintas. Tai vat ką mes pradėjome laidoje, ne, mes galime pradėti šimtus iki teisminių tyrimų. Mes galime vėl versti iš naujo tą lapą Dalios Grybauskaitės pataisos baudžiamame kodekse dėl neteisėto praturtėjimo ir sakyti, kažką reikia daryti kitaip, kad juos susodinti. Bet pasikartos, mums pritrūks kalėjimų sodinimą. Mano pasiūlymas yra, vėlgi, kuris yra nukreiptas ir į socialdemokratų politiką, apmokestinkime turtą. Apmokestinkime turtą visuotai. Aš atsiprašau, kad įsiterpiu, jeigu aš teisingai suprantu, pats siūlytumėj kaip, na, baltą lapą dėt brūkšnį, ar tai reikštų, kad reiktų ir atleist tuos prasižengimus, kurie, na, galimai buvo įvykdyti, nes tai gali sukelti tam tikrų abejonių, arba netgi vilčių tiems, kurie yra linkę daryti neteisėtas veikas ir turėdami galvoje, kad jiems bus vis tiek anksčiau ir vėliau atleisti. Mes turime suprasti, kad turtas, kurį tu sukaupėjai, legaliai, nelegaliai, pagrįstai, nepagrįstai, praėjus kelie metam įrodinėjimas nebetenka prasmės. Kaip ir minėjau, pernelyg daug mes tokių atvejų turėjome ir tebeturime Lietuvoje, jog pastatytume kiekvieno rajono prokuratūrą prie kelių šimtų tyrimų, kiekviename kvartale. Mano požiūris yra toksai, tavo turtas, kaip tu jį įgyjai, tai yra tavo našta. Pagaliau pradėk tą naštą tempti ir ypač jeigu tu neturi daug legalių pajamų, bet jeigu tu kažkaip tai gyveni ten iš senelių, mamų, tėčių, dovanotų lėšų, užsistatytame kotedžio milijono eurų vertės, pradėk mokėti. Pradėk mokėti nuo jo vertės, aišku, iš dalies tas prabangos mokestis šiandieną yra, bet po juo ramiai labai pasislepia tie, kurie nusimažina turtą, registrų centre iki tam tikros vertės. Tai visai kita tema, bet irgi labai svarbi. Pradėk mokėti visuotinai, taip mes paprasti žmonės sumokėsime nuo savo būtų po 20, po 50 eurų į saldybės biudžetą, bet jūs visi kiti likę susimokėsite po 200-400 eurų. Ir tas mokėjimas, jisai taps klausimu, ar tu sugebi išlaikyti tą savo turtą ar ne. Tai taps klausimu ne tik tai tokiem, bet ir turto bendrovim, kurio šiandieną koncentruoja rinką. Dėl ko, pavyzdžiui, verkia jauni žmonės? Dėl to, kad turtas brangus yra? Dėl to, kad Vilniuje nekilnojamo būsto kaina yra kosminė, didesnė negu Europoje? Dėl ko taip yra? Todėl, kad rinkoje yra labai daug turto, bet jis yra laikomas spekuliuojant kainomis ir laukiant, kol jos vėl iškils. Jeigu mes turėtume mokesčius visuotinius turtai, kurios pirmiausiai paliestų nekilnojamo turto bendrovės ir bankų, nekilnojamo turto vystymo. Bankai tai Lietuvoje yra taip, atskirate. Bet jūs įtikime, kad bankai turi apsispręsti, ką jie nori daryti. Ar jie nori užsiimti finansinę veiklą, ar jie nori būti nekilnojamo turto vystytojai. Šioje vietoje padarom nedidelę pauzelę. Žiūrovams paminėsiu, jog kita sinkopio laida bus apie bankus. Turėtų būti įdomu. Grįžtame į mūsų temą. Nepaslaptis, kad mūsų, tarkim, ideologinis šiek tiek požiūris skiriasi, nes paties pasakymas, ir socialdemokratiška pozicija, kurią aš gerbiu ir suprantu, kad reikia mokėti dalintis, yra šiek tiek skirtinga nuo tos, kad prieš dalinantis reikėtų uždirbti. Pinigai neatsiranda iš niekur. Bet dabar pakalbėkime apie kitą ekonominį aspektą, apie mokesčių didžiąją dedamąją, aš tai pavadinčiau, apie sodrą. Nes nepaslaptis, kad mūsų darbo jėgos apmokestinimas yra keistai neproporcingas. Ar aš čia kažką sakau blogai, tai pratesk mano mintį. Na, mes šiandieną turime minimalios algos problemą. Būtent, aš specialiai nepaminėjau šito žodžio.
Ir turime tuos du dalykus, NPD, MMA, kurie žmonės paskutiniu metu jau varo į neviltį. Buvo tokiu metu atsiradusi ir partija prieš rinkimus, NPD partija. Iššifruojam žiūrovams. Neapmokestinamo pajamų dydžio. Taip. Partija, reiškia, kuri mėgino tuo klausimu keliauti į Seimą. Čia iš visų unikalus dalykas. Jo, bet tai rodo, reiškia, kiek šitie dydžiai, kurie turėtų, na, tipo lemti žmonių gerovę, kokie yra šiandieną niekingi ir tragiški. Jeigu mes paimtume tuos kelius šimtus eurų ir pasakytume, jūs turite iš to išgyventi, nes valstybė sako. Tai yra dydis pajamų, kurio jums turėtų pakankti. Bet valstybė sako ir padidinsi mokesčius ir jūs gyvensite geriau arba gausite didesnius atlygius. Manęs kaip jaunokos socialdemokrato iš principo netenkina toks požiūris, kuris nėra siejamas su darbdavių atsakomybe per sodą. Ką aš turiu omeny tai, kad šiandieną nesvarbu, kokia yra valstybės politika, darbdavys tiek nuo minimumo, tiek nuo 5000 eurų mokamo atlyginimo į sodrą sumoka 31% grubiai įmokų. Bet tai neteisinga. Tai yra neteisinga ta prasme, jog mes matome pirmiausiai, kad darbdaviai gali mokėti daugiau. Mes matome iš verslo būklės, ypač stambaus verslo, kurie turi tikrai didelius pelnus. Pavyzdžiui, prekybos tinklai. Žodis ypač stambaus verslo yra... Mes matom iš viešo sektorio, kurie tikrai netaupo šiuo metu išlaidavimo viešuose pirkimuose. Netaupo. Mes tikrai matome, kad jie galėtų mokėti daugiau. Bet smulkusis verslas ne. Mes neskubėkime su smulkiuoju, yra riba 300 tūkstančių eurų, pavyzdžiui, pelno mokesčio įstatymė, kuri reiškia, kad jeigu tu jos nepasieki, mes tau taikome lengvesnės sąlygas. Čia galėtų būti toks pat pereinamasis laikotarpis, nuleidžiant idėją iki smulkaus verslo, iki paskutinių, bet idėja yra paprasta. Moki minimumą, kuris yra šiandieną, moki 45% sodros kaip darbdavys. Tai yra daugiau negu dabar, ar ne? Bet jeigu moki bent 500 eurų į rankas, tu moki 20-22% sodros. Yra dvigubai mažiau. Tai yra jūsų siūlymas. Taip, tai yra mano siūlymas. Tai yra mano siūlymas, kurį remia profsąjungos, nes jos už tai, kad darbuotojas gautų daugiau, neubagiška šitą atlyginimą. Atsiranda interesas ir pas darbdavį mokėti daugiau, nes tokiu atveju jis įmoka mažesnius sodros, mažesnės įmokas. Legaliam verslui tai priimtina, nes jis sako, pagaliau stosime su vokelinės į vieną gretą rinkos konkuravime viešuose pirkimuose. Savivaldybėm tai yra geriau, nes jis sako, mūsų žmonės gaus didesnius atlyginimus, mes gausime didesnį gyventojų pajamų mokestį. Ir netgi sodra sako, kad ilgalaikiai tai yra geriau. O kaip jums gali taip sakyti, todėl, jie gaus mažesnės įmokas, tikėtina? Todėl, kad pagaliau realiai išaugus oficialiam minimaliam atlyginimui, realiai, ne po trupinį, bet realiai pakilus 100-150 eurų, nedirbantys susimastys ir pradės dirbti. Nes šiandieną, kai tas skirtumas yra kelios dešimtys eurų ir kai dar tų negautų pajamų pagrindų tu gauni kompensacijas pašalpas iš savivaldybės, iš seniūnijos. Tai šiandieną tas klausimas tebėra toks, ką man dirbti. Vadinasi, mūsų išeitis yra tik tai gerokai padidinti darbo užmokestį. Dar apie sodrą. Paklausiu tiesmukiškai ir grubokai. Sodra, kas per darinys? Ar tai yra represinė struktūra, ar kas tai yra? Nes aš besidrausdamas, būdamas, tarkim, sodros įmokų mokėtojo, nepriklausomai, kokį aš atlyginimą gaunu ir kokius dydžius įmokų tų mokų į sodrą, visais atvejais, pensijos atveju aš gausiu galbūt ten keliais eurais didesnę pensiją, negu kad žmogus, kuris nieko nemoka tai sodrai, gydymo paslaugos kaip apdraustasis ir visa kita, na, mes turim vienodas kaip, tarkim, benamis, kuris irgi gyvena iš pašalpų. Ar čia viskas tvarkoja? Mes atskirkime sodrą ir PSDF-ą, tai yra du skirtingi fondai, bet jie abu šiandieną yra akli mokesčio mokėtojo pastangoms. Ką daryti? Mano siūlymas yra labai paprastas ir tam pritaria nemažai socialdemokratų skyriuose, tai vis dėlto nustatyti ribas nuo tam tikrų įmokų dydžio mokamų žmogaus, po kurių jam taip pat liktų vienas, antras, trečias euras. Kalbame apie tai, kad jeigu jūs sumokate per metus didesnę įmoką, negu buvo nustatyta valstybės, sakykime, ta vidutinė arba pageidautina, dalis pinigų lieka jūsų sąskaitoje. Kas visą tai kontroliuos, skaičiuos? Tai yra technikos klausimas. Svarbiausia yra principas apskaitos
principas, pagal kurį jum asmeniškai pradeda likti. Mes neturime šiandieną kitos išeities. Tai yra kažkokios asmeninės sąskaitos? Ar... Tai yra asmeninės sąskaitos, kuriuose tuo metu pinigų nėra. Tai yra tik tai balansas, kiek yra likę jum nuo jūsų sumokėtų įmokų tiek sodroje, tiek PSDF, bet jum kaip tretinės pensijos pakopos arba kaip asmeniškų lėšų galinčių, kurias galite naudoti valstybės ligonių kasos nedengiamom paslaugom. Bet leiskite pabaigti. Bet esmė yra ta, kad tie pinigai, jeigu jum prireikia, jie atsiranda. Tuo metu tie pinigai naudojami kitom reikmėm, bet yra valstybės pripažinimas, kad ten yra jūsų pinigai. Atskirai jūsų sukaupti pinigai tiek vienam, tiek kitam fonde, dėl kurių pagaliau žmonės pradėtų motyvuotis mokėti mokesčius. O čia negali atsirasti politinio piknaudžiavimo, ta prasme, kad gali politinės valios ar sprendimai būti tokie, kad šitas sukauptas lėšas, tuos pinigus gali, na, tiesiog nubraukt, panaikint, kaip atsitinka tai su antros pakopos kaupimais ir visais kitais, tiesa, čia susijęs su privačiom struktūrom, bet vis tiek. Tai dabar jūs įsivaizduokite, jo pagal tokią sistemą per keletą metų keliasdešimt tūkstančių žmonių pasiekia tą lygį ir pradeda kaupti tuos trupinėlius savo. Sodroje, PSDF, per metus kelis šimtus, gal kelis tūkstančius eurų savo, tikėdami tuo. Tai jeigu jūs juos atimsite, tai skirtingai negu dabar tuose reiškia sustumdymuose, kad čia visų pensijas padidinsim arba pamažinsim, 50 tūkstančių žmonių asmeniškai bus apvogtų. Ar pirmą kartą? Ironiškai be abejo, klausim. Ne pirmą kartą, bet... Aš norėčiau pamatyti valdžią, tuos politikus, kurie leistų pasakyti tai viduriniai kartai, viduriniai klasiai, kad mes jūs dar kartą apvagėme. Be abejo, galima. Galimi ir tokie variantai. Bet tai reiškia tada... Sako lietuviai kantrus. Ne, tai reiškia tada, kad mes uždedame kryžių ant šitos valstybės mokesčių sistemos. Kaip po tokio. Žmonės bet tada nebetikės. Uždedame kryžių ir ant valstybės. Jau dabar yra keista, kad ta sistema veikia. Ji neturėtų veikti. Prasme, mūsų tiek sodroje, tiek PSDF yra komunistinės valstybės liekanos. Tu moki aklai, tu atiduodi viską ir gauni galbūt tai, ką valstybė tau duos. Teiksis duoti. Mes negalime šitaip toliau daryti. Mes privalome rasti dalis tų mokesčių grąžinimo žmogui, ypač to, kuris moka daugiau, kad jį domintume sistema. Toks yra vakarų pasaulis. Taip veikia privatus fondai ir mes negalime šito atmesti. Ačiū už pokalbį. Ačiū Jums. Dėkuoju už Jūsų dėmesį, Jūsų nuomonės, atsiliepimai bei pasiūlymai yra laukiami. Į visus Jūsų klausimus bus atsakyta. Iki kitų kartų. I'll be back.